pirmam aukšte aš būčiau šokus čia kažkaip kažkur susilaužius, galvą susidaužius, nežinau, kas būtų buvę. Dieve, gerai, kad... Dieve, ačiū, Lilita, ačiū, kad išgelbėjai gyvybę. Išgelbėjo, maldas padėjo, man gyvybę išgelbėjo. Jeigu visi įvykiai... Ir tokie žmonės, kaip jisai, yra neišvežti į psichuškę. Aš suprantu, kai jis neadekvatus, jis turbūt psichiatriniai ligoniai, tas dundulis koks jo vardas. Tokie mūsų įstatymai, man įvež dėl nieką daug kartų vežti bandė. O čia tikrai žmogus neadekvatus, tikrai nekalime jam vietą, jam nežinau kur vieta, psichiatriniai. Aš nežinau, kas gali sakyti, kad čia vaidyba. Kai po kojoms krita bombioškė, degė duris, aš gyvenime aš viena. Šaudė po visą kambarį, skraidė tas bombioškė. Čia ne apšiai bombioškė, čia tie ekspertai žino, sakė, ten kažkokie... Aš nežinau, ten daug sprogimų buvo ir šokinėjo. Ir per tokį mažą aš tik pradariau duris, kai jis atstotų, aš norėjau dujom pagrasintis, iš tiesai ėjo pas mane. Tai į langus daužė pilna kiek, į duris. Facebook, aš nekai man skaitė, viskas yra. Kiek raštų visur kreipiausi ir žmonių maldavau tiesiog būti pažįstam. Nežinau, ką daryti. Užmuš, nu. Išgelbėjo dabar Dievas. Ačiū Dieve, kad bent išgelbėjai, nesužalau galvos šokdama čia. Per plauką tos duris mėga mane degė, grinai tą spintelį. Aš taip ir sakiau, kad čia taip bus, aš sakiau, šiandien prašiau visų. Čia neišeitis čia atvažiuoti, čia išeitis, aš nežinau, kur aš... Mūtinas bijau, nedekvačiai elgės ten. Kur teraktai, kas žino, palauk. A gal dabar į tave? Kas? A gal jau? Sakykit šviesą pas jūs čia užsikeliu. Ne. Signalizacija, va žiūrėkit, signalizacija, aš jungsiu. Šitą aš jungusiu su signalizacijos, ko aš minėks nežino. Kur sakei teraktai? Čia aš nerandu tų raktų. Kur teraktai sakei? Aš nebežinau nieko, kas bus. Kur tie raktai, aš nerandu, palauk. O nemoka signalizacijas jūs iš jų? Nežino, sakė, kodą šeimininkai. Ant balto maišo kažkokio, ne. Čia gal aš įmečiu. Nežinau, aš tas raktus taigi traukiau, kaip pyliau tą vandenį. Tai buvo, sakau, kai pyliau vandenį, taigi ištraukiau raktus ir svedžiau kažkur, nes to kibiru pilšiau tą vandenį. Aš kažkur va grinai va radau. Ačiū. Pakeliui va čia pilšiau tą vandenį, nes čia degė. Čia buvo išpromotas maišas. Ir aš šitą. Dieve, aš suprantat, aš vis praginėjau, uždariau tas duris ten. Praginėjau. Ir kai baigiai lindau už kartą, ir tada sako, pažiūrėk, ar netekai, pizde, čia visiems atraksija. Dieve, negi, aš taip čia ir mirsiu vieną. Tai vaikai, aš vis neatgausiu aplamai ir aš nežinau, ką daryti. Visiems buvo labai jokinga čia viskas, aš iš tiesai iki sakiau, kad bus nelaimė. Gerai, kad dabar pasibaigė labai gražiai palyginti. Čia jokinga žmonėm. Kas jums jokinga? Nelabai suprantu, nesvarbu, jeigu jokinga čia beprasmiška. Beprasmiška čia visiems. Nežinau, kas vis tą daryti. Aš viena. Signalizaciją reikėjo įjungti, kad saugiklį. Kad šviesą užfiksuotų ekspertais viską nuotraukas. O prie ko tie šeimininkai dabar, kad man iš kartų išmestų iš būtą, nes... Taip. Žiūrė ekspertai. Jo. Gerai. Jūs kokį dokumentą turit visi? Gerai, pabaigs tada. Aš jūsų, bet su
Kodėl į mašiną? Kabinės mūsų mašiną. O negali vidui? Man šokas. Smarvės nėstumai dukasius? Nu, jeigu man dabar išveš. Ne, ne, mes tik teismą pradėsim dėl padėgimų. Sprendu, dėl to. Bet man telefon, aš bijau. Tai telefonu jūs bet kokią atveju pradėsite iš jų. Nes veiks viskas. O negali atvykti, nu, aš nežinau. Tai galim nebent kartu važiuoti nuolatą. Galim, sakau, mašinui, pas jūs namuose arba kabinė. Namuose gal. Aš neišjungsiu, aš bijau. Ne, negali. Ik teismė tyrimo metu. Gerai, tada namuose išjungsiu, gerai? Gerai. Uždarysim, nu gerai. Taip, nes suprantu. Aš suprantu, namuose gerai, prašau, man šokas, gerai, gerai ačiū, gerai, labai. Gerai, prašau. Pajungsiu krauti. Gerai, apsižiūrės, tada įsim dirbti. Radu raktus, ačiū tai. Radu? Jo, bet čia per stebuklą, jeigu ne ta spintelė prie durų, viskas būtų, viskas grinai taip čia sudėliota, būtų sudegusias, nu tiesiog būtų reikia iššuokti per langą miegamą. Jau čia tikrai būčiau galvą nusisukus. Jau, bet čia nebūtas. Kas čia yra, jūs galit paaiškinti? Nes aš nesupratau, kodėl tiek daug sproginėjimų buvo. Bet pardas, ne vieną šūvę čia nematau. Bet jūs per tokį mažą plėšiuką įmėte, aš tik biškį pravėriau duris ir iškart biškį ir skrida ir tiek šūvė, aš nesupratau, kas daros, aš bėgu ir šokinėjat paskui mane tą, jūs dariau tas mėgamą duris. Tik baigęs sproginėti iškart išlindau ir žiūriu duris deg. Puoliau, staigi duris pirmą pravėriau, tada puoliau iš karto švanio su vandeniu, pyliu, pyliu, viskas. Gerai, kad nebuvo kažko sprokstama, ten, kad tik maišiukai. Taip, maišiukai. Su padažai. Jo, maišiukai, su ten, hesburgeriam maišiukai buvo. Daugiau ten torts atveikia kažkoks? Tai duris grindis ten, biškai gal. Neprisimenu, lyg padėti, gal grindis neapdegė, nes buvo morkas ten, nebežinau. O jūsų torts neapdegė? Ne, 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 čia va tik tas grindis biški duris. A, nežinau, reikia apžiūrėti dabar gerai. Apsižiūrės. O, laukim, kol susitvarkys, tada įsime ramiai. O, dėl to paėmės. Apsižiūrės, kol padarys viską, tada įsime namučius. Gerai. Jeigu ne ta spintelė, tai... Ir gerai, va, prisirinkė durniukų, juokinga čia kažkam. Juokinga čia kažkam. Nes svarbiausia, aš vieną prašau, kas atvyktų iš giminių ar pažįstam. Rats namato, ne? Tai čia ištisai mėta kiaušinius į duris, mėtai langus, mane galva du kartus prie laiptinės pataikė. Petardai buvo numetęs, skambinu nuo policijai. Jau buvo iki teisminis pradės. Irgi buvo? Nu buvo pradės, dėl, jau dėl, nebe, čia vakar, už vakar, jau man viskas sumaklavo. Nes numetė prie durų. Dabar skaityk man kur važiuoti, aš nieką neturiu, jeigu aš į Šiaulius važiuoju pas motiną, kur nedekvati, tai kaip aš vaiką atvažiuoju gelbį, ta prasme eiti vaikų teisės. Tai turėjau kažkiek, nebežinau, dabar mokesčius mokė dabar reikia. Tai viešbūti. Kiek aš tam viešbūti gyvenis, iš kur tie pinigai? Tai viena vis tiek bus, ai ten nieks neteis, nežinau. Ne, tai svarbu tik neskaityti, kurį, jeigu norės tvirti. Aš neįsivaizduoju vis tiek, aš tiesiog jausios nesaugi vieną būdama. Iš vis man reik palaikymą kažkokį artimą žmogaus. Negi tie giminių nieks nemata, visi bijė. Tai dabar tikrai bus kažkas nubūt, aš nebežinau. Bet tai nieks nebuvo atvažiavę čia pas? Ne, dar nieks nebuvo atvažiavę nei iš giminių, nei iš pažįstamų.